Autizmas apibrėžiamas kaip plataus spektro fenomenas. Sąvoka spektras, ko gero, geriausiai apibūdina autizmo požymių įvairovę, jų sudėtingumą ir aiškos lygmenis. Spektras tai nėra tiesi gebėjimų linija. Spektras reiškia idėją, kad vienoje srityje asmuo gali turėti žemus gebėjimus, kitoje aukštus ar itin aukštus. Taigi asmenys patekę į tam tikrą spektrą gali būti gabus matematikai, kiti menams, kalboms, sportui. Vieni vaikai patiria sudėtingumų dėl sutrikusios kalbos, kiti dėl socialinių įgūdžių stokos. Vieni gali ar galės gyventi savarankiškai, o kitiems bus reikalinga vienokia ar kitokia pagalba, siekiant sėkmingo socialinio funkcionavimo aplinkoje ar visuomenėje. Sutrikus sensorinėms funkcijoms kyla sudėtingumai tinkamai sąveikauti su aplinka, suprasti vykstančius reiškinius ar pokyčius aplinkoje. Todėl juntamoji informacija šiuos asmenys gali jaudinti, kelti nerimą, o pasaulis gali atrodyti nesaugus ar kartais net pavojingas. Autizmo spektro sutrikimą turinčių asmenų viena iš stiprybių yra ta, kad jau ankstyvajame amžiuje vaikai pažįsta raides, skaičius, pradeda anksti skaityti, skaičiuoti. Taip pat jiems būdinga puikiai vizualinė atmintis, loginis mąstymas. Jie greitai įsimena informaciją, kuri paremta moksliniais tyrimais arba įrodymais grįstomis praktikomis ir nėra priklausoma nuo interpretacijų. Jie gali susikoncentruoti į jiems patinkančias temas, yra pastabus detalėms, laikosi taisyklių. Noriu akcentuoti, kad ne sutrikimas, o unikalumas yra šiuos asmenis apibūdinanti savybė. Svarbu, kad požiūris būtų orientuotas į žmogų, į jo poreikius, o ne į aplinkinių kartais kylančius sudėtingumus dėl autizmo požymių raiškos ypatingumo.